Labadiena visiems ir visoms. Mano vardas Indrė, esu 9 mėnesių akademijos bendraautorė. Šiandien kalbėsim iš tikrųjų labai svarbia tema ir galbūt ne visas šeimas liečiančią, bet tikrai probleminę temą apie nėštumą ir pastojimą ir kad ne visiems taip lengvai viskas gaunasi. Mes turim šiandien svečią Agnę, nuoširdų, labai pozityvų, malonų žmogų. Ir Agnė visą šį kelią praėjo pati, dėl to su jumis pasidalins šiandien savo istoriją ir išgyvenimais. Tikiuosi, bus įdomu klausyti. Agne, papasakok truputėlį apie save. Labas. Labas. Labai fainai mane pristatei. Apie save trumpai, tai jau 2 mėnesius esu mama. Sveikinam mes dar kartą tave. Ačiū labai. Na ir esu Nest Fertility įkūrėja. Ir moteris, kaip ir visos klausančios, kaip ir jūs, 9 mėnesių akademijos įkūrėjos. Ir iš tiesų taip perėjom tą vaisingumo ar nevaisingumo, kaip skirtingai kiekvienas, aš labiau į pozityvę, galbūt pusę einu į tą vaisingumo kelią. Teko patirti to ir iš tiesų iš to ir kilo Nest Fertility, pati idėja. Šiaip esu realiai vaisingumo, nėštumo po gimdymo laikotarpio sertifikuota trenerė ir dar fokusuojuosi į sąmoningumo praktikas. Tai visą tai ir stengiuosi perteikti savo kanale Nest Fertility. Taip, tai dabar ne tik savo kanale, bet taip pat ir pas mus jūs galite rasti Agnės tiek mokamų, tiek nemokamų įrašų susijusių su įvairiu sveikatingumu, kūno ir protų ryšiu, nėščiųjų meditacijom ir tikriausiai ateityje bus dar ir papildymų visokių. Tai nepamirškit, po laidos tikrai raginam pasižiūrėti. Tai Agne, jau kaip ir užsiminė, ar ne, kad tu praėjai visą šitą kelią pati ir kad, tikriausiai nebuvo labai lengva, neslėpkim, tai visų pirma, tikrai labai norim padėkoti, kad tu sutikai pas mus ateiti ir pasidalinti savo išgyvenimais, nes tikrai ne visos tą gali padaryti ir mes jau kaip ir prieš tai kalbėjom, ar ne, kad jeigu nors vienai moteriai mes padėsim arba, bent šiek tiek supras ji, kad, ji nėra viena ir kad tai nutinka ir dabar kuo toliau taip dažnai nutinka, tai džiaugsimės, ar ne? Tikrai. Tai Agne, dabar papasakok, prašau, ar atsimeni tą momentą, kada tu supratai, kad tai nebus taip lengva? Iš tiesų, tai kažkaip atrodo sunku tą būtent vienintelį tą momentą rasti, bet prisiminus prieš kiek čia dabar laiko, tai sunku paskaičiuoti. Prieš kokius 3 metus. Prieš maždaug 3 metus. Visos aplinkui draugės, čia tas nedėkingas yra momentas, kai aplinkui visos moteris tavo artimiausios, jom visom pavyko iš karto. Ir tu net negalvoji apie tokį dalyką, kad tu kažkaip, tavo kelias bus kažkoks kitoks. Ir po keletos mėnesių bandymų, man atrodo, man jau buvo toks kažkoks, ne tai kad red flagas, bet kažkas tai jau viskas aišku buvo, kad, tikriausiai mums ne taip. Po kelių mėnesių, ar ne, iš karto? Maždaug, po kelių, po 3, gal po 4, nes mes iš tiesų vyro testą pasidarėm, nes dažniausiai vaisingumo keliu einant, pirmas dalykas ir yra, netgi nuėjus pas vaisingumo daktarą, iš pradžių patikrinamas yra vyras, jeigu pas juos viskas yra tvarkoje, tada jau pradedama gilintis į moterį, nes pas moteris yra be galo daug visokių niuansų ir gali būti labai paprastas, atrodo, ar gydymas, ar kažkokie klausimai, problemos, kurias galima labai greitai išspręsti, arba šiek tiek ilgesnis jų kelias. Tai mano vyras iš tiesų, netgi pats, aš labai džiaugiuosi, kad jisai taip norėjo, iš karto matė, kad man tai labai rūpi, jam irgi žinoma tai labai rūpėjo, tai mes gal po 4 ar 5 mėnesių iš karto nuėjom, jisai pasitikrino tiesiog, kad būtų rami galva. Taip. Ir tada viskas buvo aišku, kad iš jo pusės viskas yra gerai ir mes toliau bandėme natūraliai. Tai tas būtent momentas kažkaip tai, sakau, gal po kokių keletos mėnesių, po 3 mėnesių, šiaip iš tiesų, kai mes tik pradėjom bandyti, labai juokingas čia istorija savo artimiausiam pasakui, bet pasidalinsiu su jumis, nes turbūt tos, kurios jeigu klausosi, tik pradėjusios bandyti, nes ką reiškia pradėti bandyti vaikelį. Tai juokiuosi, kad mes pabandėm
Ir jau kitą dieną, ten po poros dienų važiuoju mašiną ir va, kažkaip čia biški bloga gal. Nu, žodžiu, tai aišku, dabar tai yra juokinga, po tiek laiko bandymo ir visko, ir nieko tu ten nejausi ten, nei tau bloga, nei tenais niekas nekrebžda, tenais viskas psichologiškai, bet tuo momentu buvo toksai, aš atsimenu, labai. Nes čia toks psichologinis dalykas yra, kad, na, tu jau pradėjai, tu jau žinai, kad tai yra labai realu ir tu tiesiog natūraliai tikiesi tikriausiai, bet, na, pripažinkim, ten keletas mėnesių tai yra absoliuti norma ir man atrodo, kad net iki metų yra iš vis labai normalu, kad tu gali bandyti ir nėra apskritai jokios problemos ir net jos nereikėtų ieškoti tikriausiai, ar ne? Labai gerai, kad vyras pats ėmėsi iniciatyvos, tada tikriausiai tau psichologiškai buvo lengviau, kad, na, iš vienos pusės jau viskas gerai, ar ne, pabandykim dar ir tada, kada jau supratai, kad, na, galbūt jau laikas ir tau eiti pasitikrinti. Iš tiesų, tai pas ginekologę aš nuolatos vaikščiau, ta prasme, tai buvo visiškai normalus patikra, kaip nueiti, nežinau, pas dantistą, pas stomatologą, ar ne, tai lygiai taip pat ir pas ginekologę. Ir pakankamai greitai man atrado polipą, kurį reikėjo pašalinti. Ir tiesiog gavosi toks natūralus vaikščiojimas pas ginekologę, o jau rimtesniam, pas vaisingumo daktarą, tai mes apsilankėme beveik jau, kai buvo 2 metai, man atrodo, pusantrų link 2 metų, tai va, nes tada buvo jau psichologiškai, čia jau buvo klausimas psichologinis, nes aš nuėjau pas savo ginekologę ir aš sakau viskas. Man jau darosi sudėtingiau psichologiškai, aš tiesiog noriu eiti, pasižiūrėti, kokios yra galimybės, gal kažką dar, nežinau, praleidžiam, nežinom ir taip toliau. O kai tampa moteriai psichologiškai sunku, tada tampa dar sunkiau pasto, čia yra užburtas ratas. O sakyk, kokie buvo tavo jausmai, kai tu nuolat pamatydavai tą neigiamą nėštumo testą? Kas vyksta moters galvoj, kuri beprotiškai laukia ir niekaip neišeina? Taip. Kas vyksta? Oi, čia ir yra... Kaip mano vyras sako, nu man sunku suprasti, atrodo, jisai tikrai bandė palaikyti ir yra maksimaliai empatiškas žmogus, bet nu, vyrams sunku šitą dalį suprasti, kai tu kiekvieną mėnesį, net ne tai, kad neigiamą testą galbūt tu pamatai mėnesinių požymių. Taip. Tai net nereikia to neigiamo testo. Taip. O jeigu jau ten vėluoja mėnesinės 5 dienas, tai jau va tada yra wow, ten kažkokia tai ekstra viltis. Bet yra buvę ir taip, ar ne? Taip, ir vis tiek neigiamas. Bet nebuvo tiek daug. Bet aš tikiu, kad daugumai yra tokių momentų, kad vėluoja, galbūt nereguliarios mėnesinės, daugumai yra pas mane labai reguliarios. Tai va dėl to tas vėlavimas būdavo ekstra vilties suteikdavo. O šiaip tai didžiausias turbūt skausmas būdavo kiekvieną mėnesį, va būtent pamatyti tą mėnesinių pradžią ir nu taip. Čia... Buvo kaltės jausmo kažkokio? Buvo kaltės jausmo iš skirtingų, visokie galbūt kažkoks žalingas įprotis, ten vieną mėnesį galbūt labiau, ten galbūt ėjai out kažkur su draugiam, galbūt ten prisivalgiai McDonald's. Nu, mes visi žmonės ir visos turim kažkokių tai nukrypimų ar ten, va, kaip sakau, žalingų įpročių. Manau, kad tai labai maža įtaka viso to, kad čia tokie, žinai, žmogiški dalykai, bet jau tikriausiai natūraliai pradedi kaltinti save dėl visko, ar ne, kad vos ne per daug televizorių žiūrėjau, žinai, ir čia bangos man pakenkia. Čia iki tiek, ar ne? Kompiuterį ar laikai, ar nelaikai ten ant savęs, tenais nelaikyti, ar vyras, o kur telefoną ten kišaisi į kišenę, ar ne. Nu, žodžiu, visokių ir bangos, ir žalingi įpročiai, plastiko vartojimas, viską apgalvoja, absoliučiai viskas. Ir aišku, tada jo, psichologinis. Bet norėjau klausti, ar prireikė psichologo pagalbos čia? Ne, iš tiesų ne, bet vien tik tai dėl to, kad aš turėjau nesfertilitį. Tai... Turėjai sekėjęs kažkokią auditoriją savo, ar ne, tą burbuliuką savo susikūrus, kur radai kažkokią tai paguodą, gal taip galima sakyti, stiprybę, gal kaip taip. Manau, kad galbūt iš tos pusės man toks kaip pabėgimas pačiai buvo ir ko labiausiai nesitikėjau, kai pradėjau nesfertilitį, aš tapau psichologė, atrodo. Kitom. Taip, nes taip. Stiprybė suteikia, nes tu supranti, kad tu ne viena, bet kaip ir mes pokalbio pradžioje, ar nesakėm, kad jeigu bent vienai kažkaip, bent truputėlį padėsim, reiškia, jau yra geras darbas. Tai va, tu darai tą gerą darbą, netgi pati eidama tuo keliu jau darai tą gerą darbą, ar ne, kitom padėti suvokti, kad... Šito mažiausiai tikėjausi iš tiesų. Toks, kaip būna, tiesiog atrodo, turi galbūt kažkokią vienokią misiją ar kažkokį suvokimą ir kai
vieną žinutę gauni, 2, 3, bet jau kai gauni tiek daug ir supranti, kad kiek daug moterų iš tiesų beprotiška pradeda nuo to, kad su savo vyru, su antra pusė, galbūt su partneriu sunku, ar ne, apie tai šnekėtis, galbūt partneriui, vyrui sunku pripažinti, nenori eiti darytis testų ir panašiai. Tai čia vienas. Tada kitos nenori su šeima dalinti, su mamom. Aš esu be galo artima su savo mama, su savo sesė, su jomis labai daug bendraudavau ir su draugėmis lygiai taip pat, kitom labai labai sudėtinga arba net žemina būna, visokių. Nenori atskleisti, ar ne, kad taip. Galvoja, kad kažkokia vos nebrokuota, ar ne, taip yra. Čia labai blogas mąstymas, bet aš tikiu, kad ateina visokių minčių einant tuo keliu. Ir jeigu jau pat keli metai ir taip, tikrai sudėtinga. O sakyk, gal koks jausmas tas sunkiausias tau būdavo, ar ta labiau medicininė pusė, ar ne, ar tas laukimas, ar gal kažkokios kitokios emocijos, kaltė, kas būdavo pats sunkiausias dalykas? Gal kitų, kaip tik žmonių klausimai, kad kada jau, ar ne, tie žmonės, kurie nežino, kaip yra sudėtinga, gal, nes tikrai aš tikiu buvo tokių aplinkoje, kad, tai kur tas vaikelis, gal jau laikas būtų. Kas sunkiausiai buvo? Sunkiausia šiaip iš tiesų kontrolės paleidimas, tas tikėjimas, kad tikrai kažkada turėsi, bet ar tikrai tu tiki iki galo, iš kur tu žinai, kad tu turėsi. O tai gal tada jau pagalbiniu keliu, jeigu eisim, o gal ir tada jau nebeišeis. Ir tada tiek daug klausimų, tai gal tada įsivaikinti, kur yra ta riba ir kiek laiko dar laukti, kada, ypatingai kai mes gyvenam čia ir dabar, nori užsisakyti maisto, bele kur nueini, užsisakai 30 minučių gauni, nori atsakymo, nueini į ChatGPT, parašai, gauni, ta prasme, viskas čia ir dabar, o vaikelio čia ir dabar nėra, turi laukti kitų mėnesinių, nelaukti tiksliau, ar ne kitų mėnesinių ir vėl jos ateina ir tada, tai kiek dabar. Tai šiaip atsakymas galbūt iš tos pusės labiau būtų, bet ir medicininis, nes su medicininiais visais tyrimais ir viskuom tu nueisi pas daktarą, jis nepasakys tau, Agne, kitą mėnesį jau, nes dabar tavo kraujas geras, ar ne, rodikliai visi geri, ar hormonai geri, jau kitą mėnesį tikrai nepasakys tau taip niekas, žinai. Tai, niekas nežino apskritai, ir laimės ir sėkmės dalykas yra lygiai taip pat. Kadangi jau apie tą medicininę pusę mes pradėjom kalbėti, ar ne, tai gal šiek tiek papasakok tą visą kelią apie moters tyrimus, nes vyro, kaip suprantu, vienas tyrimas pasidarė, viskas labai aišku. O kiek moteris turi ištverti, praeiti, nežinau, išbandyti, ar ne, visokių skirtingų tikriausiai tyrimų, kiek ir kokių, kaip čia visas tas kelias atrodė pas tave? Tai aš tai tikrai visų nepripasakosiu, nes man džiaugiuosi, kad man visų nereikėjo praeiti, nes mums pavyko natūraliai pastoti, bet viskas visą laiką prasideda tikriausiai nuo tų paprasčiausių, tai yra kraujo tyrimų ir hormonų visų, tai visą tai gali patarti ir padėti ginekologė, net nereikia pas vaisingumo daktarą eiti, ar ne, tai viskas nuo to prasideda, tada ginekologas dažniausiai irgi patikrina visą jau gimdą irgi, ar ne, ir kaip mano atveju buvo rastas polipas, kuris gali būti priežastis nepastojimo, arba netgi gali pavykti pastoti, bet gali būti persileidimas, nes polipas būtent trukdo. Tai rizika yra. Taip, ir polipas polipui nelygus vėlgi, čia žodžiu labai daug niuansų skirtingų, bet patys pagrindiniai pirmieji, tai kur nereikia tikrai vaisingumo daktaro, tai yra hormonai, tai yra gimdos visas įvertinimas, dažniausiai net ir ginekologai ir pasako, kad puikiausiai atrodo tavo gimda, tu esi jau pasiruošusi, žodžiu, priimti gyvybę ir panašiai. Bet paskui jau tam tikrą laiką, po maždaug 2 metų ir galima kreiptis Lietuvoje pas vaisingumo daktarus ir jau siuntimą kaip ir gali gauti, ar ne? Taip, ir tą gali prašyti ginekologės savo, kuri tave visą laiką, visą kelią ir prižiūri. Ir tuomet jau prasideda, vaisingumo daktaras, jisai žiūri vyro pusę ir tuomet pradedama vėlgi tikrinti hormonai skirtingai, vis tiek nori naujausios informacijos vaisingumo daktaras, vėl paskiria tam tikrus kraujo tyrimus. Ir tuomet mano būtent atveju buvo paskirta, kadangi kraujas viskas buvo tvarkoje, tai buvo paskirtas kiaušintakių pratekamumo. Čia kalbu paprastąją šnekamąją kalbą, kad suprastų, nes yra laparoskopija, man atrodo, ar kaip ten vadinasi, kad suprastų, žodžiu, visas klausytojas ir žiūrėtojas. Tai čia tikrina tikriausiai, kiek prateka visokių kiaušinėliai
ir visa kita. Taip. Ir ar gali susitikti jie, žodžiu, ir būti apvaisinti. Tai mano atveju buvo šitas, būtent šita procedūra ir ją skirtingai galima. Galima, kiek žinau, man regis užmigdant, kaip čia vadinasi, narkozė. Narkozė, taip, ačiū. Narkozės būdu, ten vienokiu, šiek tiek labiau invaziniu ir galima paprastai tiesiog be narkozės tokiu kontrastiniam putom. Skyšiu kažkokiu, kad suleidžia ir tada stebi, ar ne, kiek praeina. Esu girdėjusi, nes lygiai taip pat turiu labai nemažai aplinkojų žmonių, porų, kuriuom nesisekė irgi ir kaip tu pasakoji, irgi jo. Tikrai visas kelias yra labai labai panašus, tik tai klausimas, kada ir kiek ir kada tu sustosi, kada jau pavyks ir kiek dar reikės tų tyrimų daryti. Tai tas klausimas ir buvo. Tai kaip suprantu, pas tave visi šitie tyrimai buvo viskas tvarkoj, teisingi, ar ne, ir tiesiog, sakė, laukti, daryti toliau, ką darot ir laukti. Tai po šito tyrimo iš tiesų sustojau. Jau turėjau eiti vėl, mes turėjome eiti vėl pas vaisingumo daktarą, bet čia buvo lūžis, kada įvyko, pasakiau savo, reikia man sustoti ir pailsėti, nes aš buvau be galo pavargusi psichologiškai. Nuolatiniai bandymai ir galvojimai, ar ne? Taip. Ir tada turėjau labai gerą pokalbį su savo draugė sesė, kuri pagalbiniu būdu susilaukė 3 mergaičių, kuriam jau daug, jau gal virš 10 metų, 12 kažkas tokio, be galo gražios trinukės. Ir aš supratau, kad mes esame su vyru dar tik tokioje pradžioje, tą, ką jį papasakojo, kiek jį praėjo. Ir aš supratau, kad man be galo reikia pailsėti. Kaip išsišluoti, išsivalyti mintis, psichologinės visas, ta prasme, problemas, grinai tuos visus negeras patirtis kiekvieno mėnesio, tų būtent mėnesinių ir panašiai. Žodžiu, visą tą psichologinę visą patirtį išsivalyti, pasilsėti, paleisti ir tada aš būsiu pasiruošusi eiti pagalbiniu keliu. Ir tiesą, tu sakai, tas ir padėjo, nes aš leidau savo pasilsėti. 1 mėnesį atsimenu, net ir dalinausi irgi ir susiekėjom su bendruomenė. Ir tada vyras vėl prasidėjo mėnesinės ir tada vyrui sakau, žinai ką, dar 1 mėnesį. Ir kaip tik buvo birželis. Taip, birželis. Vasara, žinai, atsipalaidavimas. Taip, ir prašau, per Joninės kažkas tokio sužinojom. Kaip fainai, eina savo. Iš tikrųjų, tai koks tas jausmas buvo, kai tu pamatei, kad viskas pavyko. Tai kas dėjosi tada tavo galvoje? Gal jūsų, nežinau, pirmiausiai tavo tikriausiai, nes tu tikriausiai pamatai. Ar kartu? Taip, kartu, net su šuniu lovoje. Galėtume visi 3, turiu video, dar nesidalinau viešai jo, bet be galo smagus ten tas video buvo. Verkiau iš karto pamačius, negalėjau patikėti. Kažkaip jaučiau šiaip iš tiesų, kai dariau testą, jau jaučiau, kažkoks buvo tas, nežinau, ten tas 9 jausmas ar 9. Ir jo, be galo, neįmanoma nusakyti žodžiais iš tiesų, tokia laimė, kur pirmą kartą man buvo, nes pas mane nebuvo nei karto tų 2 juostelių. Kad ir vėluodavo, ar ne, ten nebuvo tokių minitų, tokių pradinių persileidimų, ar kaip nei karto nebuvo, tai tas pirmas pamatymas tų 2 juostelių tiesiog. Atrodo, kažkas paėmė, nupiešė dar vieną. Netikėjai, ar ne, kad tikrai taip gali būti, nesidarei 2, 3 testą. Dariausi paskui 2, jo, bet tas pirmas vis tiek. 2 pasidariau dėl visako, vyrui sakau, ir jisai, gerai. Bet man atrodo, žinok, visada tai būna, nesvarbu, ar tu lauktum ten metus, ar ten po mėnesio, man atrodo vis tiek kontrolį 2 pasidarai, kad ar čia tikrai, žinai. Bet labai šaunu, kad kaip tik, kad tu labai apsidžiaugi, kad nebuvo to išgąsčio jausmo, nes tu tikriausiai supranti, kad nuo šiol tavo gyvenimas bus viskas kitaip. Taip, tu labai lauki, jūs labai planavot, viskas tvarkoja, bet labai daug aš ir girdžiu iš aplinkos, kad būna tas, o tai kas dabar? Taip, žinai, o tai kaip čia dabar reikės, nors atrodo visi tikėjosi, visi be proto laukia, bet vis tiek. Tai to nebuvo, kaip suprantu, ar ne? Ne, nebuvo, tikrai ne. Geras, labai, labai fainai, šiaip tavo sėkmės istorija, man atrodo, tikrai įkvepia žmonės, kaip ir tu sakai, jau daliniesi, tai aš tikiuosi, kad ir šį video žmonės, moterys, poros pažiūrėjo, kad tikrai supras, kad būna ir tikrai labai sėkmingų istorijų. Tai labai, labai, labai fainai. O dar, beklausant tavęs, man iš tikrųjų kilo tas dažniausiai gal stereotipai, ar ne, visuomeniai, kurie vyrauja, kad
tai atsipalaiduok ir viskas, čia ir viskas paeis. Na, ne taip lengva yra atsipalaiduoti, ar ne? Nu, tu, vat, kaip ir sakai, tu ilgą kelią praėjai, kol tu nepasišnekėjai su žmogum, kuris jau tą praėjęs, tik tai dar ilgiau, baisiau, ar ne? Ar tavęs nenervuodavo? Nežinau, draugės, aplinkui, vat, šeima, nu visi, kaip tu reaguodavai į tą, kad, ai, ko tu čia pergyveni, negalvok ir vat bus. Ar nenervuodavo? Taip, buvo visko, tikrai buvo visko, bet, žinai, ir paskui susilaukiu, nes aš dalinausi, bet būtent kas mums padėjo, ne, pastoti, ir vienas iš tų dalykų, ką aš pastebėjau ir galėčiau garsiai pasakyti, tai paleisti ir negalvot, pasitikėti procesu. Ir buvo, kurios sakė, kad, nu kaip, nu kodėl, ir aš suprantu jas, bet kai tai įvyksta, tada tu supranti pati, kad paleidaugi. Ir labai sunku pripažinti, kol tu dar esi tame kelyje, kad, nu tai ką reiškia tas paleisti, nu čia negalvok apie dramblį. Taip, dramblys. Taip. Tai geriausias patarimas, man atrodo, būtų, tai, bet kaip mano, tarkim, ar ne, galvoje buvo šita tema. Šita tema užėmė, 90% turbūt. Ir tikrai, nes... Tavo viso laisvalaikio, ar ne? Viso laisvalaikio, nes tai buvo asmeninis, ar ne, bandymas pastoti, plus nesfertility. Tai visą laiką... Tu tiesiog tuo gyvenai. Apie vaisingumą, apie pastojimą. Ir tada, kai pasakiau, žinot ką, paleidžiu, stengiuosi negalvot, nepavyko iš karto, kaip, bet tikrai neįmanoma, ką tada daryti. Tai tada patarimas, arba susirasti kažkokią naują veiklą. Tai aš tuo metu pradėjau su draugė labai smarkiai dalyvauti šitose, ne čempionatuose, tenais labiau susižaidimuose padelio, ar ne? Tai jau ekstra naujas kažkokia veikla, tenais fokusas didesnis, su draugė dalintis apie tai. Padelis atsirado. Tada su vyru sugalvojame nuo Smiltynės iki Nidos nuvažiuoti su dviračiais, ruošiausi tam. Ir tokių ekstra pabiškiai kažkokių veiklų. Bet viskas į tą sveikatingumo pusę. Niekas nebuvo tokio, kad, norėčiau spa dabar pagulėti, kažką ten piešti, tapybą, keramiką, viskas labiau į tą sporto pusę. Tu gal iš prigimties esi labiau sportininkė, ar ne? Ta prasme, tikrai labiau mėgstu jo tokį fizinį, praktišką kažkokį judėjimo ir ne veltui ir dalinuosi mankštomis, kad ir veikla, būtent kūno veikla padeda irgi ir pastoti lygiai taip pat, bet sąmoningumo visos tos praktikos meditacijos aš jas darydavau tikrai ir buvo kakavos visokių ceremonijų ir panašiai ir pati tikrai meditavau nemažai ir afirmacijas visokias darydavausi kasdien ir buvo ir tas tikrai, sakyčiau, vienas kitą papildydavo. Nes kodėl aš tiesiog klausiu, ar tau sąmoningai, nesąmoningai nebūdavo taip, kad kuo daugiau judėsiu, tuo labiau sveikesnė būsiu, tuo greičiau pastosiu. Aš labiau link šito vedu, ar tau taip nebuvo tokios sąsajos, kad dabar sportuosiu, būsiu sveika, ar ne, aš toksinus išvarysiu iš kūno, ten gersiu kažkokį kokteilį, ar nebuvo to, ar nesusijai? Ne, žinok, man labiau galbūt iš tos pusės, kad veikla kažkokia, tai kažkoks tai... Nesvarbu, kas tiesiog kitu, taip, užimti savo, būtent tą protą, mintis, smegenis, prasivalyti, man toks atrodo suskudrutas. Trintukas, taip, išsitrini. Tai vieną mėnesį tai pavyko, tai tada jau atrodo gal 70% ten galvojai. Antrą mėnesį jau švis ten beliko 10, prasidėjo dar ten kažkokių papildomų veiklų, dar kažko tai. Ir iš tiesų po truputį susimažino nuo 90 ten ar kiek tenais ar ne, iki ten minimaliausio skaičiaus ir ten tų minčių. Bet visą laiką išliko ta viltis ir tikėjimas. Svarbiausiai. Čia nesvarbu, ką tu beimtum, nesiseka niekada neprarask tikėjimo. Jo, čia tikriausiai tas ir yra varomasis arkliukas, nori, nenori. O apie draugės prieš tai tu buvai užsiminus ar ne pokalbio pradžioj, kad aplinkui visos pradėjo lauktis. Ir viena, kita, trečia, tikriausiai ir amžiaus tarpsnis yra toks, kur yra visiškai normalu. Ką tu galvoji? Ar kodėl ne man, kodėl jom natūralus pavydas, kuris ir po to tave užgraužė, kad pavydi, kaip būdavo? Žinok, vienu metu sužinojau, kad mano geriausia draugė laukėsi, Danija jinai, ir kita draugė irgi. Vienu metu, per vieną savaitę 2 sužinojau. Čia dvigubas toks smūgis. Taip.
be galo džiaugiausi, verkiau už jas, ten plojau, apsikabinusi, žinai, viską be galo. Bet nuoširdus buvo džiaugsmas. Nuoširdus, tikrai nuoširdus, labai bijo, mano geriausia draugė labai bijojo man pasakyti, labai pergyveno. Nes būtų mano sekantis klausimas buvęs. Labai, jinai, labai ten, net iki šiol atsimenu tą pokalbį mūsų, bet labai džiaugiausi, bet grįžus namo verkiau, su jom verkiau iš džiaugsmo, grįžus namo verkiau ne dėl to, kad kaltinu jas, jos visiškai ne prie ko, jos savo gyvenimą gyvena. Jos turi džiaugtis, jos turi, ta prasme, čia stebuklas tai, ką jos turi, jos irgi norėjo, ar ten greitai jom pavyko ar ne, čia jau ką padarysi, ta prasme, čia jų yra gyvenimo istorija ir jų kelias. Kodėl aš liūdėjau, tai liūdėjau dėl savęs, kodėl man, nekaltinant jų nei kiek. Ir taip, tai pavydo to tokio pikto, negatyvaus niekada nejausdavau. Aš kaip ir sakiau pokalbio pradžioje, nuoširdus, pozityvus žmogus. Taip, tai labai jaučiasi tas, tai tikriausiai natūraliai nesupranti, to tokio neturi gal pavydo jausmo, ypač draugiam. Tai gal ir tas labai dar irgi padėjo kaip, dar labiau nenuliūsti, ar ne, kur tu ir po to save pradedi graužti, kodėl čia tu kaltini jas, ar ne, tiesiog priėmei natūraliai. Tas yra labai sveikintina šiaip. Manau, kad ne kiekvienas žmogus taip galėtų, nes aš sakau, aplinkoje turiu įvairių pavyzdžių, tai tikrai esu girdėjus, kad ir kaltint pradeda, ar ne, nesąmoningai aišku, bet draugės, kodėl jom, toks pavydas yra, bet labai džiugu girdėti, kad yra ir pozityvių dalykų. O kalbant apie santykius jūsų su vyru, visas šitas išgyvenimas, jūs labiau suartino ar atitolino? Suartino. Nebuvo tokių pykčių galbūt, ar ne, kažkokių, net ne pykčių gal pavadinčiau, bet nesutarimų labiau, ar ne, kad, nesigauna, tada, nežinau, jau vienas nusisukęs nuo to, ar ne, vienas jau paleidęs, tarkim, vyras, ar ne, tu vis dar, ar nebuvo tokios trinties, gal labiau pavadinkim trintimi? O, žinok, visko buvo, numeris vienas, bet čia nesvarbu, ar tu eini vaisingumo keliu, ar šiaip tiesiog gyvenimas, va dabar vaikas, tai numeris vienas dalykas yra komunikacija. Tikrai ir tą mes ir darėme, ir empatiškumas vienas kitam, ir vyras maksimaliai stengiasi suprasti mano poziciją, aš jo, reikia nepamiršti. Kartais mes labai į savęs, aišku, mes tikrai pereinam žymiai daugiau, nes mes matome ten tos neigiamus testus, mes išgyvename mėnesinės ir jų skausmus ir viską, mes išgyvename nėštumą, bet reikia nepamiršti ir vyro paklausti, kaip jisai jaučiasi. Ir tą aš irgi dariau, nes jis tikrai labai labai daug klausė ir išklausydavo ir palaikydavo mano pusę. Tai iš tiesų daug visko patyrėm, vien tik tai tas, kad kalbėkime apie lytinius santykius. Tai nesinori, kad šitas malonumas pataptų kažkoks tai mechaninis. Taip, užprogramuota, va šiandien dabar čia darom, rytoj pas mane ovuliacinės dienos ir taip toliau. Bet ar taip nebuvo? Tai buvo, taip, man galbūt iš pas mane, kadangi kontrolė, mes kaip moteris viską kontroliuojam, čia dabar taip, skaičiuoja, čia dabar kažkokius tai apatinius čia naisgrėdės. Šiandien. Taip, čia šiandien, tikriausiai reikės su juo, kaip čia dabar dar išlaikyti tą romantiką, žinai, nesakysiu, kad ovulacija. Ir tada guli lovai, žinai, tokie, tipo, tai kodėl čia jis dabar čia, žinai, kažkokia nelenda. Kodėl čia jis ir kaip tyčia nelenda, ar ne? O pati irgi, kažkaip, žinai. Tai visokių tokių tikrai buvo, bet šnekėjomės, buvo momentų, kai garsiai buvo pasakyta, kad, žinok, man jau čia mechaninis dalykas darosi, gerai, išgirdau, vienas kitą išgirsdavom, ar ne, ir tada sustodavom, kažką keisdavom arba stengdavomės pamiršti, kažkaip nustumti šitą temą į šoną ir panašiai. Tada vėl sugrįždavo viskas natūraliai ir ta aistra ir tiesiog pats malonumas ir viskas. Tai man atrodo, numeris vienas yra visą laiką šnekėtis, kiek įmanoma, taip. Nes jie nežino tavo jausmų ir minčių ir visko, ir lygiai taip pat ir tu nežinai, ką jis ten galvoja. Labai yra tikrai nemažai atvejų, aš ir pati asmeniškai žinau, kada yra žmonės išsiskyrę, nes yra pernelyg sunku atlaikyti tokį ir jeigu nesutampa tikriausiai dviejų žmonių
na, gal nenorai, bet tas ar komunikacijos vertybės, gal sakyčiau, ar ne, ir supratimas, kaip reikia bendrauti tokioje situacijoje, vienas kitą palaikyti. Tai šitoje vietoje vėl yra sėkmės istorija labai didelė ir tikriausiai jūsų vyrų labai susimečinę, kaip čia lietuviškai, nežinau pasakyti, sutinkate ar ne, vienas su kitu, kad atitinka tos ir vertybės, ir komunikacijos būdas, ir empatija yra, kaip girdžiu, turi tikrai labai užjaučiantį ir palaikantį vyrą. Ne visi jie tokie yra, na, visko būna ir lygiai taip pat ir iš moterų, na, ne visos yra tokios suprantančios ar komunikuojančios. Tai tiesiog šitoje vietoje jūs tikriausiai atitikot labai šitą ir vat, gavosi rezultatas. Tai dabar apie tą rezultatą ir pakalbėkim. Tai pamatei 2 juosteles ar ne ir toliau, na, jau nėštumo priežiūra visą, toliau tęsiai vizitus pas gydytoją. Ar buvo baimė, kad gal nepavyks iki galo išnešiot? Oi, žinok, kažkaip neatsimenu aš tos baimės. Tai reiškia, nebuvo, jeigu neatsimenu, tikriausiai, kad nebuvo. Norėjosi, kažkiek tai norėjosi pasilaikyti savo, žinoma, bet tai pakankamai anksti mes pasakėm šeimai ir draugam, labai geras momentas buvo, nes mano kaip tik 35 metus buvo ir vat, kaip tik netikėtai, nes visi ir susirinkom ir labai visi nesitikėjo, nes atvažiavo, ar ne, švęsti mano kaip juokinga, žinai, nes aš lygiai taip pat. Lygiai taip pat, man buvo 34, man atrodo, susikviečiau visus taip, ir tada pasakiau. Tai kažkaip tai norėjosi dalinti su šeima ypatingai. Buvo tam tikrų momentų galbūt iš šeimos, kaip sakiau, su mama ir sesė mes labai artimos, tai natūralu, kad jos pergyveno, ar ne, jos jaudinosi dėl manęs ir aš atsimenu, kad aš garsiai irgi pasakiau, kad man dabar reikia kaip tik pozityvių minčių. Ne, kad jūs pergyventumėt, nes mane labai užkrėsdavo, atrodo, ar ne, tik pradeda apie tai šnekėti, tai vat, man atrodo, aš neleidau, žinok, tom mintim ateiti. Ir aš paprašiau net ir... Bet tu dirbai su savim, dirbai su artimai žmonėm, kad tai klausykit, dabar man tik tai good vibes. Taip, ir ne veltui tose meditacijose ir dalinuosi būtent nėštumo, kad pasitikėti, tikėti procesu, pasitikėti savo kūnu, nes viltis. Taip, viltis ir pasitikėjimas ir kad tavo vaikelis jau ten žino, ką reikia daryti, tavo kūnas žino, ką daryti ir kartais protas tiesiog per daug mes mąstome dalykų ir visiškai sutinku. Taip. Tai kai vis dėlto, tai ką, po viso šito, ką tu patyrei ir ne, ką tau reiškia tas nėštumas, nu, kaip ar tu dabar supratai, kad tas pasaulis dabar bus tavo kitoks? Na, ką tai reiškia? Tai yra viso pasaulio dovana po viso šitos kelionės ir viso šito vargo. Tiesiog ta gal vienintelė ta emocija. Na, ne džiaugsmas, nes savaime suprantama, kad apsidžiaugia, ar ne, bet ta tokia gal apčiuopiamesnė raiška. Ar galėtum įvardinti? Tai čia vis tiek stebuklas yra. Stebuklas, čia yra labai geras pavadinimas. Stebuklai tavo pilve. Ja, aš net postą dalinausi ten, kas vyksta apie stebuklus, ar ne, kaip auga, kad dar tikriausiai vaiko širdelė tavo pilve dar plaka prieš tau sužinant, kad tu laukėsi. Tai stebuklas tikrai ne kitaip. Tai gal tada pabaigai iš tikrųjų, ką norėtum perduoti tave beklausančiam porom ar moterim, ar ne, kokie būtų tie pagrindiniai elementai moterim einančiam tavo keliu? Kas būtų? Manau, kad svarbiausia, dar kartą pasikartosiu, ir tą ir meditacijose, ir sporte, visur stengiuosi perduoti visą laiką, ta pati žinutė yra, kad pasitikėti keliu šitų, kelionę, kad ir kur tu bebūtum, ar tu lauki tų 2 juostelių, ar tu šiuo metu laukiesi, ar jau supi rankose tą vaikelį. Tai, žodžiu, pasitikėti šitų procesų ir kelionę. Ir manau, kad paleisti kontrolę. Kažkokiu būdu mes viską norime sustatyti į rėmus, visą laiką susiplanuoti, susidėlioti. Paleisti kontrolę, nes mūsų kūnas žino geriau negu protas, tikrai. Ir visą tai gali padaryti meditacijų būdų, sąmoningumo praktikomis, kažkokiu sportu, kažkokiamis veiklomis ar kažkokiu bendruomeniškumu lygiai taip pat. Nes man atrodo, moteris mes kartu esame be galo stiprios. Taip, tai man asmeniškai visą tai ir padėjo. Pasitikėjimas, tikėjimas, ta viltis
ir sąmoningumo praktikos, ir bendruomeniškumas. Nes dabar, ką girdžiu, tai tiesiog tokia žinutė, galbūt, jeigu nieko nedarysi, na, veikiausiai niekas geras ir neateis. Vis tiek tu turi įdėti, tiek tu, tiek partneris turi įdėti pastangų maksimaliai galų gale ir apie nieką negalvoti, ar ne, ir užsijimti aplinkiniam kažkokiam šalia gretutiniam veiklom. Taip? Taip. Na ir paskutinis gal klausimas tada, tai kas toliau su Nest Fertility? Nest Fertility, tai čia, man atrodo, sky is the limit, ar ne? Bet artimiausi planai tiesiog, ar ne, nes tavo gimė iš to vaisingumo idėjos, dabar jau turi leliuką, kas toliau? Tai toliau ciklas. Nest Fertility visada bus apie vaisingumą, apie nėštumą ir apie pogimdymo laikotarpį, tikrai. Nes prasidėjo nuo vaisingumo ir tikrai nesustos. Man atrodo, čia yra visas tas gražus toks ratas ir ciklas ir tai yra apie moteris, apie bendruomenę. Neklausia žmonės, tai kada antras? Kol kas, šiaip tai geras. Man atrodo, žinau, kad ne. Dar kol kas neklausia. Nes tai būna gimsta, nesvarbu kaip ten, bet po mėnesio, tai kada, žinai, jau antras, tai tiesiog vėl, bet kaip ir sakai, ciklas ar ne, ir vėl galėsi dalintis galbūt labai sėkmingą istoriją, ką tu žinai, nes visko būna. Tai ačiū tau, kad tu atvykai pas mus, buvo labai beprotiškai įdomus pokalbis, ačiū tau ir linkiu sėkmės ir tau, ir tavo visai šeimai, ir vaikeliui, aukit sveiki ir Nest Fertility tegu žydi toliau. Ačiū. Ačiū. Ačiū labai.